Klausena. 481 norma, 219 norma, 648 norma, 549 norma, 171 norma. Technologija paimta iš Grigorijos Grabovės knygos Skaičių koncentracija į augalus kūnui atkurti. Nemirtingumo būdas 491, 519, 61. Prisikėlimo būdas 491, 219, 64. Atjaunėjimo būdas 2894, 81, 98. Kūno atkūrimo būdas 648, 712, 18, 79. Virškinimo trakto veiklai gerinti 491, 519, 317, 51. Nuo antihelmitinio poveikio 814, 54, 5, 194, 89. Amžinas, sveikas ir harmoningas gyvenimo būdas 514, 568, 319, 71. Tegul tai būna per amžius ir iki begalybės. Fiksuoju rezultatą pagal visus realybės objektus, kurie šviesoje, sielos fone ir pervedu šią valdymo sistemą į nepertraukiamą valdymą nuo šiandien iki begalybės. Video sukūrė ir įgarsino Sigutė.